šviesus reikia ant jūsų. Su Paulius Tadišauskas, mane Vytautas Tamoliūnas paprašė pristatyti savo parodą Žolynų misterija. Kaip matau, lankytojai ir žiūrovai jau pasižiūrėjo paveikslus, pamatė, kas yra pavaizduota, pasižiūrėjo pavadinimus. Tai mano trumpas žodis bus daugiausiai iš to, kas vaizduota ir kas vadinasi. Pirmas įspūdis tai yra poezija. Pavadinimai ištirpęs laikas, atminties sodai, rudens šviesos mirgėjimas, tyla, džiazuojanti žolynai, šviesa tankmėje, šienautė. Kadangi žolynai tai gamta natūra, šienautė, viksvų šnaresys, žolinyje, žolinyje pirmas, žolinyje antras, žolinyje trys, dainuojanti žolynai, alėja, galų laukia, krantas vakaro. Kadangi paroda vadinasi misterija, misterija tai graikiškas žodis, reiškia paslaptis. Kitas žodžio aiškinimas misterija, slaptas kultas, vykęs senovės Graikijoje, Romoje ir kitos rytų kraštuose, paslaptingas religinės ceremonijos apeigos, kuriuose dalyvauti buvo leidžiama tik išventintiesiems. Kadangi tai yra apeiga, kad išlaikyti apeigą, reikalingas išlaikyti kažkokias tai sąlygas. Sąlygas Vytautas Tamoliūnas savo darbuose pabrėžė. Ir apeigai reikalinga vieta, laikas, garsas, spalva, šviesa. Jeigu analizuojant pagal pavadinimus, spalva, šviesa būtų šviesuma, rausvas, mėlynai geltonas, šviesa tankmėje, šviesuma, rudens šviesos mirgėjimas. Garsas, muzika, džiazuojanti žolynai, vyksvų šnaresys, dainuojanti žolynai, tyla. Žmogus reflektuoja, tai žmogaus refleksijos atminties odai, ištirpęs laikas, tyla, kasdieninė duona du. Kur mes tą misteriją atliksim? Vieta misterijos. Tai yra tankmėje, šviesioje, prie kranto, krante, alėjoje, tyloje, galų laukėje. Ir kada atliksime, tai vakarop, rudenį, rudens šviesos mirgėjime ir laikas bus ištirpęs laikas. Tai tiek. Ačiū. Dėkuoju šiuo atveju. Ponios, ponai, draugai, draugės, kolegos, ačiū, kad atėjot. Po darbo, niekur namo. Man kaip dailininkui visuomet yra problema su tekstu, su žodžiais, su šnekėjimu. Aš norėjau jums geriau parodyti patį procesą, kaip viskas daroma, čia kaip galima pavyzdžiui įsileisti jūs į savo kūrybinę virtuvę. O paskui jūs patys galėsit prieiti irgi pabandyti šią drobę, tam ir skiriu, kad visi pabandytume, nes kodėl noriu parodyti, nes manęs dažnai klausia, ypatingai Vokietijoje, sako, ar čia su kompiuteriu, sako, ar čia skaitmeninė spauda kokia, nes šiais laikais žmonės skuba daryti, greit viską daro, o čia didžiulės laiko sąnaudos, milijonai brūkšnelių. Nesigeriant šioje salėje, tai tikslai gali būti keli milijonai potėpių. Ir tie potėpiai nėra be prasmė, tai mano geros mintys sudėtos, geri žodžiai tyloje, čia mano meditacijos. Ir kviečiu ateiti, pažiūrėti parodą tyloje, vienatvėje daugiau, o dabar, kai jūs taip gausiai susirinkot, geriau pakviesiu pabendrauti tarpusavį, pasivaišinti ir sekančią dieną dar kartą pažiūrėti. Ačiū Jums. O dabar mano draugas Alfa Kaurazas prisijungs, pagros, o aš tuo metu
bandysiu parodyti, kaip gimsta paveikslas, o jūs rašinkitės. Vieną, paskui gal, kai parodysiu. Thank you.
pačius vandenį. Repeticijos, jeigu didelis oras ir taip toliau. Ne, ne, dabar spektaklis tas studentų. Thank you.
Thank you.
Taip, tas istorija. Rašalo nusipirksi pats. Čia nėra. Dabar kur ligoninė? Kas jie yra? Kurioje vietoje? Tu mane apie galeriją kalbėtų apie save.
labai džiugu, kad Kaune yra tokių parodų ir tokio grojimo kaip Alfos Paurozo, kuris prilygsta vynui ir žinoma primena Alvido Bulakos darbus, nuo kurių vyriškai pasakė stovi. Stiprią fizinę, psichinę ir, kas svarbiausia, seksualinę energiją darbuose. O vyrai? O vyrai jaučia, kad moterims tai padeda. Ir tai jiems labai naudinga. O tada, aš paruošiu moteris, jos linksmos grįžta namo. Ir o kas moka pinigus? Moka pinigus meno kolekcionieriai, kas kolekcionuoja meną, renka. Svarbu, kokį meną. Menas, kuris kažką tai duoda, kur pasiekia energiją. Po to vampyrina, kas, pažiūrėjau, ateini, jeigu darbas neturi energijos, pastovi ir išeini. Jeigu darbas turi energijos, tu pasikrauni. Tai yra meno jėga. O kodėl vakaruose perka meną, o pas mus ne? Vakaruose? Taip. Nu kaip, žiūrint kokios vakaros, šiaip, žiūrint, pas mus labai maža šalis Lietuva, mažytė, mažas kraštas. Ir reiškia, atitinkamai, kadangi dar toks neturtingas kraštas, šalis neįsukus tos rinkos visus, nu žmonės dar kažkaip nėra to pagreičio. Dar o tu davėjai interviu Kauno dienai ir vakaro žinioms, kad reiškia, kad verslininkai bus priversti pirkti meną. Tai taip, taip. Kaip tu tą gali pagrįsti vis dėlto, kada pajudės ledai? Už kelių metų pradės žmonės, reiškia, atsistos ekonomikai savo vėžes ir žmonės, kaip bus sočiai pavalgę, tada išeis į gatves ir galvos, ko man trūksta, galvos, ai, man kažko trūksta, a, man trūksta metų. Tada prisimėsiu, tai bus, tai apie ką kalbu. Alvydė, o kodėl tu tapai grojant džiazo muziką? Labai gerai veikia, tai taip pat aš, pavyzdžiui, tapau ir atiduodu savo energiją, o pačiam pasikrauti. Taigi aš liksiu kaip grindus skuduras, man pačiam pasikrauti irgi reikia. Tai... O tau neatrodo, kad Alfo Paurozo bosas yra seksualiausias Kaune instrumentas? Kažkas yra tokio. Yra, yra. Alvydai, kokia moteris turėtų būti, aš kaip supratau, pati linksmiausia? Ką moterį labiausiai vertinti? Išradingumą. Tai yra labai svarbu. Nes, tarp kitko, iš tikrųjų, Kaune, pavyzdžiui, kur be perėtum gatvės, ar kur, iš vis, kur be pasiskai, štampas. Gariūnai, tas pats, visur nieks neturi jokios fantazijos. Jokio, kokie Kaune linksmiausia vieta? Kaip? Kokie Kaune linksmiausia tu man nori kažką vieta? Pasakyti. Tusovkė. Aš neįsivaizduoju, man atrodo, dar nėra tokios vietos, kur būtų tikrai malonu ateiti ir pasėdėti. Kaip tik va čia norėčiau tokią pastabą ateinantiems verslininkams ir rengėjams, kad būtų tokia, kaip kažkada buvo stalčius. Didelis kažkoks toks organizacinis plotas, kur sueina įvairiausių variantų žmonės ir visiems šiltą, malonų jaukų. Čia yra labai svarbu, dėl to, kad viskas susiskaldė į mažas... Daug metų praleidai Paryžiui ir Hamburgui. Ko tau trūksta Kaune, lyginant su tais miestais? Būtent va šitų dalykų, kad aš kažkur atėjęs į kažkokią tai tokią, kaip sakyt, nu, suradęs, vargšiškai suradęs mažytę savo minutę, atėjęs gerai jausčiaus. Nes kiek bandžiau tokius variantus sutaupęs laisvą minutę, atinu dažniausiai nuotaiką sugenta. Aš pat laukiu iš to momento, kada tai bus. Aišku, tai bus. Tomas Venslovo pasveikino Lietuvą įstojus į Europos Sąjungą.
ir pasveikino su europietišku skepsiu. Ką tu apie tai manai ir ką tu manai apie Amerikos optimizmą? Aš Tomui Venclovai, tarp kitko, parašiau pats laišką. Ir pas... iškeikiai. Ne. Aš jį patį pasveikinau su Lietuvos, reiškia, įstojimu ir parašiau, kad jisai, jeigu galės, būtinai aplankytų Lietuvą, nes, man atrodo, jau labai senai buvo. Dabar Vilniuje? Dabar yra jo. A, senai mačiau labai. Sakė, labai mėgsta tavo darbus. Eikai. Gali būti, mes geri draugai. Čia nors gausi diskūną šarą. Jisai kaip įprato reklamuoti. Amerikai. Jisai dabar visi reklamuoja. Haris Počiobutas. Haris Počiobutas. Ne. Haris Počiobutas. Narbutas. Haris Počiobutas. Jo, rimtai. Haris Počiobutas. Sporadinis veikėjas. Gali surašyti pavardę. Pažįsta Šiaurį Narbutą. Nebūtinai. Vaidina. Šiaurį Narbutą reklamą. Nieko. Su viena ranka. Sakykite, kad jis ruošia. Aš čia. Taip, jeigu aš ruošiu. Taip vieną tau, kitą man. O kitos spalvos nėra, ne? Dėl to man tai nėra. Ai, ne. Aš dar ne, aš to tamsios. Išplausim. Meistrui, žinai, paruošiu, žinai, taip tu. Čia man, jo, dabar su geltonu. Dabar savo. Ką padėjo? Dabar to bandyti. A, užmiršau perspėti, vienas padėpimas 5 litrai. Tai nuo dabar ir galioja, ne? Daug pririnksiu. Už dažų gadinimą. Pažiūrėjau, nebent tą rožę pristatyti. Štai kelias taip demonstracijas. Duokim dažus, tai čia jis pradės. Jo. Jis tik pertekus. Porą tipimų čia padaryk. Dabar ant manęs. Su abiem rankom. Vaik, jo. Miškis suks. Atsiprašom. Dar, ne viską ištepiau.
o dabar su švariu ir su vandeniu ir gali kaip nuplautumai. Nu, su švariu teptuku. Gal ne taip, tai kiek vanduo? Padėsiu, kad tai lakas. Va, jau savo galės išėmė. Didelį daugiausiai, prašau, gerai. Va čia, jau.